Glasdienas vēkā tieši viršaus. Maiklas Kļūstecas. Lietuvos krepšinio lygoje. Prastomakai ginasi ir yra su 8. Austinas. Leido jiems ir Morrisonas ir koks krašku. Per aukštai Austinui. Šis sudėlioja kūną ir pataiko iš po krepšio. Weber Liosis. Šiaus kitai. Siautėjo komandos lygos mačą. Kiek ir netikėtas viršaus eilas. Kūro Milaknį matėme šiandien atakuojant tikrai. Snaiperis Dominikas Domarkas jau alitiškių. Geriausias dvidešimtininkas atsuoda kamuolį į Veiberį. Raunai. Dar kartą Austinas. Per jėgą